Na, iš tiesų, mūsų pirminis vizito tikslas buvo aplankyti apskritai visus lietuvius, kurie yra Pietų Amerikoje. Nes kaip tik šiuo metu, vakar pasibaigė, vyko Pietų Amerikos lietuvių suvažiavimas Urugvajuje, Montevideo mieste. Ir ten buvo susirinkę na, visos lietuvių organizacijos iš Argentinos, Brazilijos atvažiavo, lygiai taip pat iš Venezuelos ir kitų šalių. Tai mes tiesiog lankėme visus lietuvaičius, dalyvavome tame suvažiavime. O aš tiesiog atsitiktinai išgirdau, kad ir Žalgirio futbolo klubas lankysis Brazilijoje tuo metu, kai ir mes atvyksime čia į sostinę, kur turime oficialius susitikimus su Brazilijos valdžios atstovais. Tai aš sakiau, būtinai traukite į darbotvarkę, aš pats daug metų sportavau, man sportas nesvetimas, kaip turbūt ir daugeliu lietuvių, tame tarpe ir futbolas. Tai aš sakiau, būtinai turi būti darbotvarkė, būtinai noriu susitikti vyrus ir kiekvienam paspaust ranką. Visada smagu matyti savus, kaip sakau, ne tik tai lietuvius, bet ir matyti komandą ir būtent sporto srityje. Nes aš manau, kad vėlgi dažniausiai netgi tie patys dideli verslai prasideda irgi nuo sporto. Aš labai norėčiau, kad Lietuvos vėliava dažniau sporto arenose būtų pakelta.